Šiauliuose prie Ragainės mokyklos grupė iniciatyvių šiauliečių ankstyvą rytą dalino atšvaitus jų neturintiems moksleiviams. Nors panašios akcijos rengiamos kaip įmanoma dažniau, tačiau pasirodo šviesą atspindinčias priemonės turi vos vienas kitas vaikas, o saugumu gatvėse šiuo metu pasirūpinti tiesiog būtina. Vaikai tamsiu paros metu, ypač maži vaikai, jie yra mažiau matomi, mažiau pastebimi. To rudens dienos yra trumpos ir tamsus paros metas, lietus. Tikrai vairuotojams yra sunku pastebėti. Viena iš priemonių yra atšvaitai, kurie tamsoje atspindi šviesą, bet aišku yra ir kitos priemonės. Na, tai yra šviesaforai, pėsčiųjų perėjos, kurios privalo būti ir apšviestos, ir gerai matomos, rengtos prie mokyklų, prie darželių, ten, kur vaikšto vaikai. Atšvaitų dalinimui neatsitiktinai pasirinkta vieta prie Ragainės mokyklos. Dar prieš keletą metų dėl mokinių saugumo šios ugdymo įstaigos bendruomenė prašė miesto valdžios įrengti šviesaforą prie vienos judriausių mieste Tilžės gatvės, tačiau atsakymo nesulaukė. Tada Andriui Šedžiui padedant buvo gautas susisiekimo ministro pažadas dėl lėšų skyrimo. Savivaldybėje tuo metu dirbęs Kęstutis Vaičaitis sako, užsakė šviesaforo įrengimą nelaukiant numatytų pinigų, nors dėl to ir išsitraukė miesto valdžios rūstybę. Iš tikrųjų nebuvo vieno sutarimo, reikia ar nereikia, bet kadangi mano paties kaip specialisto nuomonė buvo, kad reikia, tai viską padariau, kad jisai būtų šitai vietai pastatytas. Buvo pasakyta aiškiai, pastatom šviesaforą, jeigu nereikia, tai aš galiu atsistatydinti iš užimamų pareigų ir praktiškai vienaip ar kitaip taip ir įvyko. Seimo narys taip pat priminė, kad biudžeto lėšų jokių būdų negalima taupyti trumpinant gatvių apšvietimo laiką. Dėl to tik gali išaugti eismo nelaimių skaičius.